Ir aš suprantu, kad nu, šiek tiek yra toks kompiuteris, jeigu taip nėra. Atviros slaumos, mes turėsime treniruotės, mes turėsime kvalifikaciją ir superpolitavimus. Tai tradiciškai du greičiausi lenktynininkai pasiekė savo rezultatus. Jūs galite mūsų klausyti per lenktynių radiją. Reisi.lt, visą informaciją. Papildomas prizas Lietuvos automobilių sporto federacijos. Ir galų gale, aišku, pagrindinė šios dienos kulminacija, turbūt pirmosios komandos, ką mes galime turbūt ir pasitikti ir pasveikinti. Pasitikti. Bet jau rimtumas vyrų. Kažkurie išnyko, bet ne visi. Aš suprantu iš vienos pusės, kad ir ekonominė kriterijus, tai yra ko gero mažiausiai degalų naudojantis automobilis, mažiausių kiekis. Kokia pozicija tau kaip ir dėkti? Iš tiek dalyvių manau, kad dar pažįstumai tokį Namų darbai ir padangų pasirinkimą. Jūs pirmieji esate ir... Agalto prokaunai. Kas naujo nuo praeisų, praeisų metų? Važiuom, važiuom darbiškiu. Išlėda tik tais. Jeigu labai prisijungtų, kur kodas įdomas? Montavote. Gerai, dabar mes rūdėsime. Ir bus pats iš jo lėčių. Ar strategija kažkokia esate paruošę? Ir mes turbūt nieko nelaukdami
pasisveikiname su mūsų trečiuoju balsu. Jūs, Alicija, because I saw that you are participating in GT. Yeah, we compete in GT. I'm confident. Yes, so how was the flight and the weather probably same like in the UK, yeah, right now? Yeah, it's a little bit of sun. What? You cut this all, teachers, prepare speeches, that's not like that. Okay. How are you prepared for this year and who? Vienas iš tų pavyzdžių, kad aišku yra daug norinčių kovoti dėl absoliučios pergalės, bet nemažai ir tokių sportininkų, kurie atvažiuoja tam, kad... Užtai. Nesakysim, o paskui sakysim, ką pakeitė. Bet dabar mes žiūrime, kas ką pakeitė, o kas čia pas mus atvažiavo. Automobilis jau, kaip sakyt, pagerintas.
Na, nesklausdami PIN kodų mes čia jūsų neklausinėsim tam kartui, bet bus proga pasikalbėti apie lenktynes ir apie iššūkius. Tokią techniką persiuntas, kaip sakyti, adaptacijai reikėjo laiko? Tai labai yra skirtumas, kur mūsų apsirankė šumolė, kad gamyklą, respektas gamyklą įdėjo. Jausmas, kai važiuoja ratą 10 sekundžių galimai greičiau? Nežinia, greičiau, nes artesas tai atsargiai taip, žiūrėjom, kaip automobilis elgėsi. Parodo. Vidas tikrai šumolės yra ir palaikantis komandas, labai geras atalas. Na, jam irgi tikrai debiutas yra, bet mes žinom jo patirtį, viskas tikrai bus gerai. Na, Audriau, kokie palinkėjimai yra komandai? Va tiesiog, ką palinkėsit, va paprastai? Paprastu paprasčiausiai, sėkmingo. Tai ką, mes lauksim jūsų finišės, mes to lygiai taip pat, jeigu ką užsakysim visi tiesiai. Greitas, ambicingas ir, Daurinai, nežinau, kiek tu ten irgi tais prietarais tiki ar ne, bet šita komanda kažką sakė, mums reikia kažką užsakyti, kad... Pačiau nesakysiu to drive'o. Tai, automobilis paruoštas skaitinės? Gerai. Kodėl tam skaitinės šiuo būdu? Atgal! Aš to jums labai linkiu, matau tėtis truputėlį su šypsena, bet su dideliu pasitikėjimu akise dėl savo sūnaus Tito. Tai ką, bičiuliai, linkime jums sėkmės. Naujas automobilis, 900 km tik tai pravažiuotas, stabdžiai net nepasiklydė, tada jis būtų toks racing team. Aš pasiūrėjau, kad turime technikos kolegiją. Mes to baikėte karysink ir tai yra Porsche 911. Pražus, ryškus automobilis, modelis 911. Aš jas vieną, kad jis čia kaip tikėms ir kutinimo kvidime. Pirko pagerintą versiją. Taip, mes šią komandą sudaro. Bet jie bus jo efektyvumu, greičiu. Žinoma, dėl visų restriktorių, visų POP, gal šiek tiek apriboja prieš kitas gateškas, liaudiškai įstaigą, bet kad ši komanda pasigalinės ir tikrai yra pasidarę namų darbus, tai tikrai. Aš tik pasakysiu, kad GT Open klasėje mes turim, jeigu aš čia teisingai susirašiau, 9 automobilius, 9 komandas ir tai bus sekundera. Ir tai ką, kadangi tavo hebrytė čia, tai kviečiu, kaip sakoma, arčiau komandos Gintautą. Aš tik pradėjau. Absoliučiai neįskaitoje ir buvo antri savo GT Open klasė. Čia liftukai dėl kūro nereikėjo.
Ir pasižiūrėsime, kokie jų planai šiems metams. Nu, aš jau žiūriu, kad Mišelinas kovos kartus jau iš karto užsidėjo. Tai jau pritrininėja naują gumą, kaip sako, nu, kad kažkiek ratų. Jau visai atėjo. Atėjo numeris 91, komandos panašaus dekoro, panašaus stilistikos automobilis, Porsche Baltic 91, Robertas Kupčikas. Svedinskas ir Eduardas Klepikas. Nes dar nematėm ir sėdėsų, dar nematėm tų dviejų Audi, kurios pernai buvo aukščiausios. Taip, nematėm, bet kadangi mes turime 9, ar ne, ar 10, būtent šios markės automobilius. Ir, nu, būtė Kačinskė, ne komandos strategija. Spalvos tokios tradicinės, kažkaip Porsche su tokį dekorų labai dažnai atvažiuodavo. Esam matę. Ir esam matę skaičiukų, kurie sudėdavo, ne 6-6, paprastai 7-1, o tik Porsche retro bus. Gerai? Atsitavo. Gerai? Tik šiaip, iš kur tokias į vieną ištraukti? Su 9, 8. Čia ta kontra kaip gazuotas galokas būdavo, ne? Jo, tai dabar kontra. Mes jau turime juokimą su patys paskutinės rytų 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 O jeigu taip neuvūtų, aš galim sakyti, kaip norit, bet buvo planas, kad galim sakyti pavadą, ar čia planas, kad galim buvo dėliojo visą tvarkaraštį ir paskui. Tikiausia, Antėlis tikrai turėjo pilną komandą susikuoti, kad bus pusiausias, auglis, bet guldas jo atsus, kodėl? Spaudų benzinas mūsus. Ta kartelė, mėlėjai, tie, kurie įsijungėte galbūt tik dabar, gal stebite ir nuo pat pradžios vertysite į transliaciją, aš noriu priminti, kad likite iki pat pabaigos, pradžioje penktą valandą mes važiuosime, mūsų laukia staigmena. Bet jeigu tada jūsų ambicija nuo top 10, kad top 5 išsilietume, tai... Top 5 dažnai išskiriamas, tai mes esam. Supratau, čia šaunu. Patys seniausi, kurį turim, tai čia jis ir yra. Bet mes jį atsilygins ir dabar mūsų tikslas yra paliktas. Tai va, jau išsitikau, jie nebevažiuoja. Arūnai, jau pačio, kaip sakyt, ralinė visą istoriją, nori stardin, kurios rankinį ištraukti ant apsisukimo? Aš pasakai ir Hario Vesidraičių. Bet aš žiūriu, ne Mišelinai, kaip tas ten gali, bet kaip tai gali, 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 kaip tai
kadangi savo komandoje mes turime ne vieną labai greitą lenktynininką, Thank you.